Sveiki visi. Pradedame ruošti naują pavarų dėžę Exploreriui. Čia turime dvi M5OD pavarų dėžes, kurios netinka pirmosios kartos visų varomų ratų Ford Explorer visureigiui. Bet nereikia jaudintis. Vieną iš šių dviejų dėžių pritaikysime Exploreriui. Pirmoji pavarų dėžė yra iš Mazda Navajo varomo galu. Todėl pavarų dėžės korpusas tinka Explorerio varikliui, bet prailginimo korpusas ir išėjimo velenas netinka. Antroji pavarų dėžė yra iš Ford Ranger 1999 metų 3 litrų. Todėl dėžės korpusas netinka Explorerio varikliui, bet prailginimo korpusas ir išėjimo velenas puikiai tinka. Tereikia išardyti abi greičių dėžes ir sukeisti vidinės dalis bei prailginimo korpusus. Taip turėsime vieną pavarų dėžę, kuri tinka ant 4 litrų OHV variklių ir gali būti pritvirtinta prie paskirstymo dėžės, kitaip dar žinomos kaip razdatkė. Antroji greičių dėžė bus surenkama dėl vienos paprastos priežasties, kad atsarginės dalys nesimėtytų bele kur. Pradėkime nuo Mazda pavarų dėžės išardymo. Nuimam pavarų perjunginėjimo korpusą. Nuimam prailginimo korpusą skirtą galiniais ratais varomiems automobiliams, kuris bus pakeistas į korpusą tinkamą visiems varomiems ratams. Greitai patikriname, kaip atrodo visos vidinės dalys. Pavarų dėžė yra gan geros būklės. Nepaisant to, visos vidinės dalys bus pakeistos į Rangerio. Nuimam guminę įvorę nuo išėjimo veleno ir fiksavimo žiedą. Užfiksuojame greičių dėžę dviejose pavaruose, antroje ir ketvirtoje. Taip, ji nesisuks ir visus varžtus bus galima lengviau atsukti. Atsukam veržlę, kuri laiko išėjimo veleno guolį ir atbulinės eigos pavarą. Nuimame išėjimo veleno guolį. Jis nebebus naudojamas, todėl galima pasinaudoti ir plaktuku. Nuimame atbulinio veleno varžtą, atbulinės eigos guolį ir atraminę poveržlę. Nuimame atbulinės pavaros kaiščio varžtą. Nuimame tuščios eigos atbulinę pavarą, bet pradedame nuo fiksavimo žiedo ir atraminės poveržlės. Nuimame galinę pavarą. Nuimame priešpriešinio veleno pavarą. Du pusmėnuliai laiko atbulinę pavarą. Išimame ir juos. Nuimame atbulinės eigos veleno fiksavimo varžtą. Nuimame atbulinės ir penktosios pavaros sinchronizatorių.
Nuimame atbulinės ir 5-osios pavaros perjungimo svirtį, bet pirmiausia turėjome išimti 5-ąją pavarą, kad atsirastų vietos. Pereiname į dėžės priekį ir pradedame nuo sankabos išminimo guolio. Nuimame įvesties veleno guolio laikiklį. Nuimame abu tarpiklius. Nuimame guolį nuo įėjimo tarpinio veleno. Nuimame alyvos tiekimo dėklą, kuris rūpinasi, kad guoliai būtų nuolat tepami. Galiausiai nuo tarpinio veleno nuimam 5-ąją pavarą. Nuimam atbulinės eigos perjungimo svirties varžtą, kad lengviau pasiektume guolio laikiklio varžtus. Nuimam išėjimo veleno guolio laikiklį. Plaktuko pagalba nuimame guolio kilpą. Atskiriame įvesties veleną nuo išėjimo veleno. Ištraukiame įvesties veleną. Ištraukiame išėjimo veleną. Dėžėje liko tik priešpriešinis velenas. Pirmoji greičių dėžė išardyta, nors visos dalys geros būklės, bet planuoju naudoti Rangerio greičių dėžės vidinės dalis. Jos šiek tiek naujesnės ir geresnės būklės. Pradedame išmontavimą, bet šį kartą pagreitinsiu ardymo procesą. Nesinori, kad filmukas taptų nuobodus. Antrosios dėžės išardymas vyko daug sklandžiau. Pakartoti identišką užduotį visada lengviau. Taip pat šį kartą nereikėjo taip dažnai naudotis plaktuku. Abi pavarų dėžės išardytos. Belieka apžiūrėti Rangerio dėžės pavaras, išvalyti Navajo pavarų dėžės korpuso vidų, pakeisti įvesties veleno guolį ir surinkti M5OD R1 dėžę, kuri tiks pirmosios kartos Exploreriui su visais varomais ratais. Nepamirškite spausti patinka ir prenumeruoti kanalą. Pasimatysime kitą savaitę, jau surenkant greičių dėžes.